Jūs, kaip jūs patekote į Prancūziją? Kokiu tikslu? Iš tikrųjų, į Prancūziją patekau ne dėl to, kad būčiau labai labai turėjęs suromantizuotą Prancūzijos įvaizdį, bet tiesiog dėl studijų programos, kuri atėjo labai didžiulį interesą. Tai yra Sciences Po, Paryžiaus politinių mokslų institutas, kuris siūlė programą sudarytą iš 2 metų pačioj Prancūzijoje, gilinantis į teorinę socialinių mokslų pusę. Ir tada vienus metus jau būti išmestam į tikrą pasaulį ir išbandyti, kaip visa ta teorija veikia praktiškai. Aš studijavau Europos Azijos padalinyje šito universiteto ir dėl to trečiais metais gavosi taip, kad iškėliau kojas į Aziją. O tai šitos pačios studijų programos tikslas, ką jinai ruošia? Diplomatus, prezidentus, nes ten, kiek žinau, Sciences Po net keli Prancūzijos prezidentai yra baigę, ar ne? Taip, iš tikrųjų, dauguma Prancūzijos prezidentų yra baigę šitą universitetą. Sarkozy tiesa nebaigė dėl to, kad nelankė anglų kalbos paskaitų, Macronas irgi yra baigę šitą universitetą. Tai šitas universitetas iš tikrųjų ruošia įvairaus tipo specialistus, ne tik Prancūzijos politinė elita, į kurį, žinoma, aš negaliu ir neturiu jokių interesų brautis, bet taip pat ir marketingo specialistai, reklamos specialistai, įvairaus plataus požiūrio ir plačių sričių specialistai. Tad kokie jūs yra gyvenimo planai, kokie tikslai, ką jūs tikitės daryti, baigęs visą šitą studijų programą? Labai labai geras klausimas ir labai labai sunkus klausimas. Tikiuos, kad artimiausi metai, kurie yra paskutiniai mano studijų metai, ir praktika, kurią taip pat liksiu Japonijoje, padės man į šitą klausimą atsakyti. Supratau. Gyvenimas Prancūzijoje, jis labai skiriasi nuo gyvenimo Lietuvoje. Ir to pačiu dar gal, ar jaunam žmogui galimybės Lietuvoje ir Prancūzijoje, kur yra didesnės? Iš tikrųjų, Lietuvoje gyvendami mes turim įspūdį, kad užsienis, tas tolimas užsienis, bet kuriuo požiūriu, lyginant su Lietuva, yra geresnis, nuostabesnis, labiau žvilgantis. Bet Lietuvai beaugant, labai puikiai atsiskleidžia jos konkurencingumas. Ir jaunam žmogui, kuris yra ryštingas, kuris yra pasiruošęs dirbti, Lietuva siūlo kur kas daugiau galimybių ir kur kas daugiau šansų kopti aukštai. Lietuvoje turim daug investicijų, turim daug kompanijų, kurios čia atsikelia kurti savo paslaugų centrus, savo smegenis. Palieka būtent Lietuvoje, todėl ambicingiems žmonėms Lietuvoje labai labai lengva prasimušti ir išpildyti savo svajonę. Tuo tarpu Prancūzijoje, kadangi yra labai daug žmonių, tą padaryti kur kas yra sudėtingiau. Prancūzų tas stereotipas, bagetė po pažašę, vyno, nežinau, sotis pietums ir naktipečiai kava prie Eifelio bokšto, kiek jis yra realistiškas? Jis yra realistiškas tiek, kiek žmogus nori, kad jis būtų realistiškas. Iš tikrųjų, prancūzai vyną prie Eifelio bokšto su rože dantyse vartoja labai retai, taip pat kaip lietuviai valgo kasdien cepelinus, turbūt irgi toks mitas, sakykim, žiūrint iš pasaulio perspektyvos. Galima pasakyti. Taip, bet iš tikrųjų daugelis stereotipų išsipildo. Ta pati bagetė ir ta pati meilė sūriui ar vynui, tai yra prancūziška religija, kaip mes dažnai vadinam krepšinį savo religiją, nors galbūt ir ne visiškai sutikčiau su tuo požiūriu. Bet dažnai matai prancūzus bevaikščiančius, bebėgančius netgi pabagėti su bagėti po pažasčią. Tai yra tiesiog prancūziško gyvenimo dalis. Aš bandau įsivaizduoti lietuvių bėgantį su cepelinu, bet galba. Įmanoma, taip. Gerai, ir iš Prancūzijos jūs patekote į Japoniją ir taip parašėte štai šią knygą. Ir, na, aš jau pristatymas, kai kalbėjau, kad Japonija yra egzotiška šalis. Dabar, vat, jūs pragyvenęs metus Japonijoje. Kaip jūs sakytumėt, ar tai yra egzotiška šalis? Ar tai visgi yra tiesiog dar viena šalis? Turbūt negalėčiau patvirtinti nei vieną frazę, nei kitą. Tai jokių būdų nėra dar tik viena šalis. Tai yra išskirtinė šalis. Bet iš kitos pusės tai nėra ir egzotika. Nes egzotika vis dėlto tai yra toks žodis, kuris kalba apie šalį kaip kitą planetą, kaip nežemės dalį. O Japonija irgi yra tokia pati šalis kaip Lietuva tuo požiūriu, kad
Ir ten žmonės rūpinasi, kaip ryte spėti į darbą, ir ten žmonės rūpinasi dėl savo vaikų ateities, džiaugiasi dėl savaitgalio ir pusryčių lovai. Tai galima pasakyti, kad kaip? Neatmestini visi daugumą stereotipų apie Japoniją, tačiau tuo pačiu metu stereotipai nėra tos šalies pats centras, pati širdis. Tai yra tiesiog stereotipai tokie, kokius mes turim apie Lietuvą, tokie, kokius mes turim apie Prancūziją, jie viso šalies nesuvalgo, jie yra kažkur šalia. Na, bet tos Japono stereotipas, kad yra visą dieną kostiumuotas, o naktį ištisai valgantis sušius, sakė, žiūrintis animacinius filmukus vaikams. Aš sakyčiau, kiek tai yra teisinga, kiek tai yra klaidinga, bet aš galbūt norėčiau paklausti, pagrindas yra kažkoks tai tam dalykas? Tokiu, kuo mes labiausiai stebėmės Japonais, Japonija, kažkas pasitvirtina? Aš manau, kad kiekvienam stereotipui yra kažkoks pagrindas. Mhm. Taip nutinka ir su Japonija. Jie, aišku, tie stereotipai yra labai smarkiai sutirštintom spalvom. Bet esmė tokia, kad ta tipinė japoniška karjera susideda iš didžiulio vargo paskutiniais mokyklos metais, mhm. tada baisių egzaminų ir tada visam gyvenimo laikui įėjimo į darbo rinką juodų kostiumų ir baltais marškiniais. Toks yra bazinis Japono gyvenimas stereotipas. Tačiau aišku, Japonijai globalėjant, vis labiau atsiveriant, žvelgiant į pasaulį, tas toks požiūris į darbą jis keičiasi ir vis daugiau atsiranda jaunų žmonių, kurie nėra pasiryžę darbe pasilikti visą savo gyvenimą, tuos darbus keisti, važiuoti į užsienį. Mhm. Ir būti tuo požiūriu laisvesniais. Vaizdas, įvaizdas, įspūdis, kai jūs pirmą kartą išlipote iš lėktuvo Japonijoje ir kai paskutinį kartą lipote jau skristi atgal. Ar tas pasikeitė vaizdas šalies? Ir į kurią pusę pasikeitė? Kaip? Kai šito klausimo manęs paklausė, aš visada atsakau, kad aš į Japoniją, lipdamas į lėktuvą Japonijos kryptim, aš labai nenorėjau to daryti. Nes aš įsivaizdavau, kad Japonija iš tikrųjų mane pakeis ir pakeis blogąją prasme, kad aš tapsiu tokiu išprotėjusiu žmogum, kuris vakare išeina į vakarėlius su žaliu peruku, kuris eina į tualetą pasiėmęs mangą ir kuris savo laisvalaikį leidžia tik tai kompiuterio ekrane, žiūrėdamas ten tuos keistus filmukus, kur, nežinau, namas šaudo su raketa ar kažkas tokio panašaus. Bet iš tikrųjų, būtent nežiūrėdamas į Japoniją iš viršaus, nežiūrėdamas į Japoniją taip, turėdamas tokį įspūdį, kokį man suformavo ją apie Japoniją kiti žmonės, o būtent prie jos prisiliesdamas, aš pamačiau, turėjau galimybę pažvelgti jai tiesiai į akis. Ir kai pamatai, ką ta šalis jaučia, kuo jį gyvena, yra kur kas paprasčiau ją suprasti ir prašiau prie jas pristaikyti. O kas jums buvo keišiausia, Japonija? Iki šiol dar kas atrodo keista? Tarkim, vertinant mūsų įprastomą ir dar jūsų europiečio akim. Turbūt faktas, kad tai yra nesibaigiančios harmonijos visuomenė. Kad 100 metų kartu gyvenusi Japonija sugebėjo susistatyti tokią visuomenę, kuri specialiai nemokoma sugeba į traukinį lipti tiesią liniją prieš tai išleisdama kitus keleivius, kad Japonija nėra beveik nei vieno grafičio, negaliu sakyti, kad nėra, nei vieno yra. Na, ir apskritai tas toks žmonių sugebėjimas visada galvoti ne vien apie save, bet apie žmogų, kuris yra šalia. Nes jeigu tu galvoji apie žmogų, kuris yra šalia, tada tu netepi bendros harmonijos, kuri galų gale atsigražia ir į patį tave. Kaip sakant, jeigu visi bendruomenės nariai yra laimingi, tai galų gale laimingas bus ir pats tu. Na, bet tarkim, visiškai gyvenimiškas pavyzdžiais, kuo ta harmonija pasižymė? Kas tai yra, kad visi vieno koja žygiuoja, patogiau eiti nuo to, ar kas tai yra? Na, tai yra iš tikrųjų ir didžiausias Japonijos privalumas, ir didžiausias Japonijos trūkumas tuo pačiu metu.
Kalbant apie privalumus, turbūt galima pasakyti labai labai paprastą pavyzdį apie tai, kad visi traukiniai yra absoliučiai tylus ir absoliučiai niekas nevalgo nei kebabo, nei sušio, nei bandelės, nei geria Coca-Cola. O kalbant apie tą blogąją pusę, tai vis dėlto būtų galima grįžti prie tos pačios karjeros. Kaip be būtų, ta harmonijos visuomenė nustato labai tikslias taisyklės, į kurias visuomenė turi remtis. Ir žmogus paprasčiausiai bijo nusižengti toms normoms, kuriomis tikėjo tėvai, seneliai, ir jie nori eiti tuo pačiu keliu. O sakyk, čia vat, tas pasakymas, kad liktai nesnei Japonija kėlo skandalas, nes traukinys pavėlavo 13 sekundžių. Čia anekdotas ar jis turi kažkokį realų pagrindą? Iš šitos naujienos užsienio žiniasklaida padarė anekdotą. Jiems buvo labai juokinga ir tai sklido po visus įmanomus pasaulio laikraščius. Bet japonai į tai beveik nereagavo, nes taip ir turėtų būti. Jeigu traukinys pavėlavo 13 sekundžių, tai reiškia, kad tos 13 sekundžių kainavo kažkam. Galbūt pavėlavimą į darbą tą vieną ar dviem minutėm, kuriomis buvo susiplanavęs atvažiuoti anksčiau į darbą. Svarbu. Kiekvienas žmogus laikas, kiekvienas žmogus gyvenimas yra svarbus. Iki tokio efektyvumo lygio. Nes tikrai įspūdinga. Knygoje jūs minite apie tai, kad kaip Japonija žiūri į užsienį, kad yra tokios dalykas kaip sirgimas už kai kurias šalis. Man atrodo, jūs minite Suomija, populiari labai Skandinavijoje. Kokios dar šalis? Ar kas nors Lietuvą domisi? Buvau nustebęs. Iš tikrųjų, Lietuva turi labai daug savo fanų. Ir aš įsivaizduoju, kad jeigu mes dabar nuvežtumėm visą Lietuvą į Japoniją, ta pati Lietuva pradėtų mėgti save labiau negu prieš tai. Lietuva kaip turistinė šalis, kaip koncepcija, sakykime, ji yra vis populiaresnė Japonijoje, kadangi Prancūzija, Italija, Ispanija, šitos šalis, jos jau yra išlankytos, žinomos, jos, tai nereiškia, kad jos neišlieka populiarios, jos yra be galo populiarios, visi ten važiuoja. Tačiau vis didesnės to turistų srauto proporcijas perima Baltijos šalis. Kadangi tai yra kažkas, kas nėra aplankyta, dar nesuprasta, šitos šalis slepia labai daug istorinio paveldo ir Lietuva tuo istoriniu paveldu yra Japonams ko gero turtingiausia, kadangi vis dėlto turime nuostabią istoriją apie Čiūnės Ogihara, kuris išduodamas gyvybės vizas padėjo išgyventi, išlikti daugybį Lietuvos žydų. Apie jį yra sukurta šiuo metu Japonija ir filmas. Dar kaip nors kokių detalių, kaip Japonija mato Lietuvą, nes argi mes Japoniją matom ten samurajų kalavijai, kimono, žiūrint istorinio to rakursų tokio. O yra kažkoks bendras įsivaizdavimas, kažkoks įvaizdis, kaip esame matomi mes. Nes kiek atsimenu, jūs knygų irgi minėjote apie anime serialą, apie visą šalis ir Lietuvoje irgi tame filmuke irgi dalyvavo kaip personažas. Taip, iš tikrųjų. Kalbant konkrečiai trumpai apie tą serialą, tai jis yra gazdinančiai tikslus, kadangi mes matom Lietuvą, kuri yra apsupta Latvijos, kuri yra labai labai nedrasi, ir Estija, kuri yra labai labai lieta, mūsų labai labai mėgstamas stereotipas, Baltarusija, kuri vėlgi prie Lietuvos kažkaip nedrįsta lysti, bet vėlgi Lietuva irgi taip pat išlaiko tą tokį tolimą atstumą, Rusija, kuri Lietuvą engia. Žodžiu, yra labai labai gazdinančiai tikslus tas vaizdas iškeltas tame seriale. Bet taip, atsakant į klausimą apie būtent... Kaip mato kažkoks bendras įsivaizdavimas Lietuvos? Kad ir kaip mums būtų turbūt skaudu, Japonai mus vis dar mato kaip rytų Europos šalį. Nors mes norėtumėm būti labai labai skandinaviški ir šiaurietiški. Deja, Japonai be jokios blogos valios. Lietuva vis dar priskiria tam buvusiajam blokui. Ir šalių grupiai, kuri vis dar, pasak jų, turi to sovietinio paveldo. Ir tai yra viena iš tų dalių, kurią Japonai atvažiuoja apžiūrėti. Ir galbūt žinot, kokie atgaliniai ryšiai, ką jie išsiveža, kokie įspūdį neteko susidurti?
Iš tikrųjų, pastaruosius 4 metus, pastaruosius 5 metus galbūt netgi, per kiekvienus naujusius metus ir kalėdas aš šeimą supažindinu su nauju Japonu, kuris atvažiuoja apžiūrėti Lietuvos. Ir jie, daugelis jų, aišku, visi jie yra skirtingi ir sunku generalizuoti, bet pagrindiniai dalykai, kuriuos juos nustebina, tai yra Lietuvos išsivystymo lygis. Kadangi jie iš tikrųjų priskirdami Rytų Europai suvokia Lietuvą kaip šalį, kurioje vis dar yra... Gali vieną kitą mešką sutikti gatvėje. Labai teisingai, kur yra griūvantis namai, vien cementas ir nėra interneto elektros ir gyvenam tarp medžių. Bet bendras Lietuvos vaizdas tai yra nuoširdų žmonės, kurie nėra išlepinti didžiulių turistų srautų ir kurie visada sutinka pagelbėti pamatę turistą. Tai yra gamtos šalis, kuri vėlgi yra nepaliesta ir Japonai tą labai vertina, kadangi vėlgi nebūdami tarp didžiulių turistų srautų, Japonai gali pasimėgauti tiesiog savim ir praeiti taku, kuris yra pačiame miško vidury, kas Japonijoje yra ganėtinai reta ir sakykime, retai sutinkama. Mes dažniausiai Japoniją matome iš išorės, kaip atrodo kultūrinis palikimas, kažkiek šiuolaikinio dalyko, o kaip atrodo viduje, tarkim, politika? Kaip jinai vyksta? Yra kažkokius sąsajų su Europos politika, su Lietuvos panašumų kažkokiu ar radikalių skirtumų galbūt? Ko gero, jei lyginant konkrečiai su Lietuva, būtų galima įvardyti vieną panašumą, kuris labai labai aiškiai atsiskleidžia, tai yra žmonių kalbėjimas apie politiką savo galvų viduje. Japonai, kaip ir lietuviai, į gatves išeina labai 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 ekstremaliais atvejais. Ir jeigu žmonės išeina į gatves, visada yra tokių, kurie vertina tai kaip kažkokius marginalus, kurie nesugeba pasilaikyti to, ką galvoja savo viduje. Ir Japonai, jei jie pyksta apie politiką, tai dažniausiai būna, pereina dažniausiai į tą galbūt antrąjį lygį, tai yra draugų artimas ratas. Bet Japonai stengiasi politiką daug nesidomėti, tai yra kažkas, kas veikia, kol kas gadinti. Gerai ir kol kas nereikia judinti. Japonija iš tikrųjų, irgi turi įvaizdį, kad yra labai konservatyvi šalis, arba bent ilgai tokia buvo. Dabar paskutiniu metu liktai keičiasi, kiek aš supratau iš knygos. Kaip jūs plačiau pakomentuotumėt šią situaciją? Iš tikrųjų, vėlgi, yra labai daug panašumų su Lietuva, kadangi Lietuva visgi irgi yra vertinama kaip ganėtinai konservatyvi šalis, ypač vakarų Europos kontekste. Japonija, kaip ir Lietuva, globalėja, dažniau žvelgia į platesnį pasaulį. Ir būtent dėl to keičiasi skirtingi socialiniai aspektai. Ilgą laiką Japonijoje labai labai prastai padėti buvo moteris ir, pavyzdžiui, taip pat LGBT asmenis. Šiuo metu Japonija kol kas ilgi moterio padėties atžvilgių yra ganėtinai toli. Bijau suklysti, bet ji berods yra 119 vietoj pagal Jungtinių tautų statistiką, bet kokiu atveju yra viena iš žemiausiai esančių labiausiai išsivystyčių pasaulio šalių moterų ir vyrų lygybės klausimų. Korėja jai lipa ant kulnų ir galbūt kad nors pralenks. Bet tai keičiasi ir keičiasi ne tik dėl to, kad sprendimus priima politikai, kaip žinome, dabar premjero Abės vyriausybė dirba ties Womenomics, moteronomikos programos visame populiacijos skaičiaus žemėjimo kontekste. Bet tuo pačiu metu tai nėra tik politiniai sprendimai, bet tai yra ir pačių moterų požiūris į save, kuris keičiasi. Jo savęs jau nebemato kaip vien tik išskirtinai šeimos dalis. Jos vis labiau supranta save kaip savarankišką asmenį, kuris gali laisvai siekti karjeros ir siekti karjeros ne tik būnant sekretorė ar būnant labai labai žemesnio lygio padėtise, bet taip pat eiti ir tapti kompanijos vadovė,
kompanijos viceprezidentė ir taip toliau. Padėtis nėra nuostabi, bet ji evoliucionuoja. Kalbant apie LGBT teisės, vėlgi Japonijai šitas dalykas kol kas yra tabu, tačiau vis dažniau žmonės sutinka dalyvauti Pride renginiuose, kartu prisijungia šeimomis. Taip pat Japonijoje tam tikri miestai, sakykime, Šibujos rajonas Tokijo mieste, Saporo miestas, Naha, Okinavo sostinė, jos taip pat leidžia padaryti civilinės jungtis tarp tos pačios lyties asmenų. Ir tikėkimės, kad Japonija ilgainiui, kad ir kaip būtų gaila, turbūt po ilgų metų, na, pasieks ir tuo požiūriu progresyvesnę politiką. Norėjau paklausyti apie tokį dalyką. Lietuvoje paskutiniu metu daug diskutuojama, bent jau iš vienos pusės, apie tai, kad tarkim užsienio šalis daro labai didelę įtaką jau vien kalbinę Lietuvai. Bet vat, kiek jūs davėte knygoje pavyzdžių, tai ten pilna yra atvejų, kai angliškas žodis su japoninamas ir jie tame nemato problemos. Bet iš kitos pusės jūs minite apie didžiulį savotišką, galbūt teigiamą tą japonišką nacionalizmą, kai jie renkasi patys savo oro linijas, nors jos yra brangesnės, bet tai yra japoniška. Kaip vat, išlaikomas tas balansas? Kaip Japonai nenujapajonėja, o vis tiek vat, išlieka tuo pačiu ir kažkiek konservatyvus ir išlaiko tą nacionalinį identitetą ir tuo pačiu atvirai žiūri į pasaulį? Na, man atrodo, kalbant apie kalbą, mhm, ją vartojant, kaip sakant, user experience'as mhm, nepasikeičia. Todėl į kalbą yra žiūrima labai labai progresyviai. Žmonės labai pozityviai vertina tuo klausimu užsienio įtaką ir jeigu paimtumėme, sakykime, sultis, apelsinų sultis, jos neturi japoniško pavadimo, tai yra orenjiji su. Kava yra kohi. Todėl šitas klausimas yra laikomas labai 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 progresyviam lygiai. O kalbant apie produkciją, japonai linkia pasitikėti savo prekiniais ženklais, kadangi jie žino, kad vartojant savo prekinį ženklą nebus palikta jokių abejonių kokybei ir bus teikiamos tokios paslaugos, kurios pažįstamos tik salų šaliai. Kaip Japonija žiūri į užsieniečius? Ar pavyksta iš tikrųjų užsieniečiams integruotis galutinai? Ir vat, visą laiką noriu paklausyti, tas pasakymas baka gaidžin, kvailas užsienietis. Taip. Čia yra realistiškas, ar čia yra tiesiog vėl stereotipas parodė kažkoksai? Viešai užsieniečių kvailiais niekas nevadina. Galbūt tai yra daroma labiau abstrakčiai. Japonai puikiai supranta, kad užsieniečiai niekada negali 100% būti japoniškos kultūros profesionalai, japoniškos kultūros supratėjai, todėl jie juos vertina atlaidžiau. Kaip labai mėgstama sakyti Japonijoje, visi užsieniečiai turi tą gaidžin kado, užsieniečio kortelę. Tai nėra bankų kortelė ar nuolaidų kortelė, bet tai yra mūsų veidas, iš kurio aiškiai matosi, kad mes esam ne Japonijos piliečiai. Bet iš tikrųjų, kaip ir sakiau, užsieniečiai sulaukia japoniško dėmesio abstrakčiais būdais. Žiūrint į japoniškas televizijos laidas, realybės šou, galima visada pamatyti staiga į sushi barą įeinančią japoniškos televizijos kamerą, kuri kalba ir apie patį restoraną, bet staiga, lyg kokį skandalą, staiga parodo tą užsienietį lasdeles bedantį tiesiai į sušius arba prašantį už baro stovinčio žmogaus jam paduoti šakutę. Kitas va dar vienas iš tų stereotipų – japoniškas darboholizmas ir mirtis nuo darbo darbe. Kiek tai yra realu, kiek tai yra perspausta? Tai yra didžiulė problema, su kuria kovoja Japonijos politikai ir pačios kompanijos. Yra ne vienas atvejis, netgi iš pačių naujausių laikų prieš 2-3 metus, kai, sakykime, vienoje didžiausių Japonijos reklamos kompanijų būtent
nusižudė vieno prestižiškiausių Japonijos universitetų studentė, ką tik baigusi universitetą, kadangi iš jos buvo reikalavimo dirbti tiesiog neįmanomas darbo valandas. Ir tai nėra vienetinis atvejis, jų buvo ir dar anksčiau, ir pastaruoju metu. Bet su tuo stengiasi kovoti Japonijos vyriausybė, kadangi jie supranta didžiulę žalą darbo, jį išmėtant po visą dieną ir jo nesukoncentruojant į kelias darbo valandas, kadangi Japonai vis dėlto jaučia didžiulį spaudimą iš savo vyresniųjų darbuotojų ir nenori išeiti iš darbo tol, kol neišėjo jie. Dėl to, žinodami reikalą dirbti visą dieną iki ilgiausių valandų, jie savo darbą paskirsto tolygiai po visą dieną. Ir dėl to rezultatas nesigauna toks puikus. Žiūrint iš kitos pusės, kompanijos taip pat vertina persidirbimą vis dažniau kaip negatyvų reiškinį. Su ta reklamos kompanija atsisakė dirbti kelios didžiausios korporacijos. Taip pat yra kompanijų, kurios savo politikoje įveda taisyklės susijusias su elektros išjungimu 22 valandą, kad visi darbuotojai paliktų darbą ir tikrai tų namo. Kai kurios kompanijos uždraudžia dirbti šeštadieniais, sekmadieniais ir nustato kitas taisyklės, kad tai nepasikartotų. Vėlgi, tai nėra pilnai išvaryta problema, bet ties jie dirbama. Dar vat vienas klausimas, į kurį jūs, ko gero, jūs geriausiai galėtumėte atsakyti. Yra ten tas, iš tikrųjų, faktas, japoniškasis Paryžiaus sindromas, kai japonai turi labai didelius lūkesčius nuvažiuoti į Paryžių, jį pamatyti, bet realiai pamatę patiria lūkesčių didžiulį šoką, ten, kiek aš žinau, net yra atskiras ligoninės skyrius ar kažkas tokio, liktai Paryžiai egzistuoja. Kaip jūs paaiškinate, kodėl taip nutinka? Ar... Taip. Na, iš tikrųjų, apie atskirą ligoninės skyrių ir Japonijos ambasados bankų pavedimus tiems japonams grįžti nam, kad galėtų grįžti namo, yra, ko gero, suformuotas stereotipas, tai jis buvo paneigtas ne vieną kartą. Tačiau, iš tikrųjų, japonai apie Europą turi labai, labai perdėtai gerą įspūdį, tai yra žmogaus teisių regionas, tai yra fantastiškos architektūros regionas. Tai yra apskritai regionas, kuris turi mažai trūkumų. Ir dėl to japonai, kurie iš tikrųjų yra labai kartu susigyvenę su šitais stereotipais ir atvažiuoja į tokį didžiulį Europos megapolį kaip Paryžius, jie pamato ne tik tą moteriškę, kuri važiuoja su berete, bagete, savo dviračio priekyje ir rožėmis, ir namus, kurie yra puikiai nuvalyti ir gražus, kosmetiškai. Pamatė visą tai, kad tai nėra iš tikrųjų teisybė, kad ir tame pačiame Paryžiuje yra skurdo, kad tame pačiame Paryžiuje yra ir nusikalstamumo, jie būna šokiruoti. Akivaizdu, kad kai žmogus turi ekstremaliai puikų įspūdį, ir tas įspūdis būna kai kuriais atžvilgiais kardinaliai, na, blogas. Taip ir gaunasi, kad japonai grįžta atgal, na, nes su tokiom puikiom emocijom, kokiom galėtų būti. Na ir galbūt vienas iš tokių paskutinių klausimų. Kaip jūs įžvelgiate, kokia dabar yra didžiausia Japonijos problema? Skritai, iš visų, ką jūs minėjot, ką jūs kalbėjot? Turbūt būtų galima grįžti atgal prie Lietuvos ir Japonijos panašumo. Šiais laikais Japonijos kompanijos kovoja su populiacijos problemomis, kaip ir tai vyksta Lietuvoje. Japonija, būdama didžiulė šalis, kiekvienais metais turi vis labiau senstančią savo tautą. Taip pat mirtingumą, kuris keičia Japonijos vaizdą. Ir Japonija turi sutikti su tuo požiūriu, kad jei anksčiau ir vėliau reikės imigrantų, kurie padės susidoroti su ta problema. Reikės ir aukštus intelektų išteklius turinčių profesijų žmonių, bet taip pat žmonės sugebančius atlikti paprastesnius darbus.
Ir dėl to Japonija vis dar iš tikrųjų yra klausima, kokia ta talentų, kokia tų darbuotojų pritraukimo strategija yra efektyviausia. Kas šiuo metu labai aktyviai yra vykdoma ir Lietuvoje. Dėl to tikiuos, kad Japonija ir Lietuva galėtų kokiu metu susitikti ir prie arbatos pasišnekėtų klausimą. Vienas dar yra tas klausimas iš skaitytojų. Kuo sushi labiausiai skiriasi Lietuvoje ir Japonijoje? Turbūt paimčiau bendrą sushi vaizdą, europietiškų sushi vaizdą. Turbūt japoniškos kultūros didžiausias išprievartavimas yra sushi su majonezu. Ir tada jau, kai noriu savo japoną bičiulį dar labiau išversti iš padų, kad jau jis nugriūtų ant žemės, tai pasakau dar, kad yra ir kartais desertiniai sušiai, kurie yra daromi su Nutella. Buvo. O tokių Vilniuje matėte? Esu matęs tik Prancūzijoje. A. Beje, ar labai gerai, kad taip. Taip. Aha, supratau. Gerai. Ir vat, jūs buvote Japonijoje, jūs parašėte šią knygą, kuri vadinasi Kaip veikia Japonija. Tad ar jūs galėtumėte vienu sakiniu pasakyti, kaip jin veikia? Jinai veikia labai skirtingai priklausant nuo to, kaip žmogus ją sugeba pažiūrėti, kaip Japonija jį sugeba priimti. Ir dėl to parašė šitą knygą ir atėjęs į šitą interviu, aš jokių būtų nesidedu Japonijos visažinių ekspertų akademikų, vis dėl to pragyvenau ten metus. Dėl to tai yra tiesiog mano pokalbiai su Japonija, bandymas pažiūrėti į jos širdį ir metų rezultatas. Kaip man pavyko pamatyti tą veikiančią ir paveikiančią Japoniją. Gerai, ačiū labai jums. Ačiū. Smagu, dėkui, kad pakvietėt. Tuo tarpu mes baigėme pokalbį. Tik tai dėl visko priminsiu, kad tai su mumis kalbėjosi Andrius Kreiva, knygos Kaip veikia Japonija autorius. Ir tikimės, kad kada nors perskaitysime jo ar knygą Kaip veikia Prancūzija. Ačiū, kad buvote su mumis. Ačiū, geros dienos. Geros dienos.